Sveiki, Alba klausytojai. Su jumis kelionių žurnalistas Gerimantas Statinis ir laida Kelionių kompasas. Šiandieną pas mūsų svečiuose studijoje yra graži pora, vyras ir žmona, tai Dalius ir Sabina Pranculiai. Sveiki. Labai diena. Dalius dirba Vilniaus Mykolo Biržiškos gimnazijoje, o ponia Sabina Vilniaus paslaugų verslo darbuotojų profesinio rengimo centre mokytojais geografijos, o ponia Sabina dar ir biologiją dar moko. Taigi, bet dar norėčiau irgi pristatyti jūs kaip ir kertam kampą klubo įkūrėjais, ypač Dalių, ir įkūrėjai organizatorių. O mūsų, kadangi šiandieną tema buvo pritaikyta būtent prie jūsų klubo, tokia metaforiška irgi, ir vadinasi, jinai ar visuomet tiesiai greičiau. Vat kertam kampą, o tema ar visuomet tiesiai greičiau. Tai iš karto ir klausiu Daliaus tada tuomet, ar tikrai visuomet būna tiesiai greičiau? Nu, ko gero, ne. Ne. Bent jau mums niekada nebūna greičiau, todėl kad nesinori greičiau. Visada norisi visą dieną kuo ilgiau praleisti gamtoje, patirti kuo daugiau to natūralumo, grožio, pamatyti, pabendrauti su kolegomis, bendražygiais. Tai visada taip matom, jeigu kažkas ne taip, tai reikia plėsti, kad būtų dar labiau ne taip. Tai labai dažnai kertam kampus ir tada prasideda visokie nuotykiai. Ir tada tikrai gaunasi ne greičiau, bet įdomiau ir dažnai grįžtam tai su tamsa, būtinai jau reikia prožektorius degti, jau pas mūsų ciklopas yra pats reikalingiausias dalykas žygyje. Ir būtent labiausiai įsimindavo mums žygiai, kurie skambėdavo su šūkiu kertam kampą. Ir dėl to ir netgi pavadinimas mūsų bendruomenės atsirado nuo kampų kirtimo, bandymų kažko ieškoti, tai pelkės pakliūdavom, tai miškus, tai pamesdavom kelią, tai pasiklysdavom ir su nuotykiais sugrįždavom visiškai kitaip, negu planuota einant tą keliu ir prasmingai aiškiai savo kitą tašką. Taigi jūs, galima sakyti, esate ekstremalių tokių žygių propaguotojai. Taip? Taip, gali. Taip. Prieisim dar. Ekstremalumo pas mus būna, bet nesam tokie visiškai beprotiški ekstremalai. Gal mes daugiau, sakykime, tokie keliautojiški pankai, gal ieškantys daugiau nuotykių, bet pastoviai pakliūnantys į tokias, sakykime, sąlyginai ekstremalias sąlygas, kai ten kokia audra, ar liūtis, ar naktis, ar ten žiemą palapinėse miegam. Mūsų ekstremalumas dažniausiai nesusijuojasi su pavojumi, su gyvybei, gal daugiau reikia ištvermės, daugiau reikia valios pastangų, kad daugiau kilometrų nueiti, arba tiesiog įsikapstyti iš tos situacijos, į kurią pakliūnam. Bet taip, kad, sakykime, kibotume virš bedugnės ir reikėtų kviesti pagalbos, tai pas mus nelabai pamenu. Bet viską būna. Man pačiam teko praėjusią žiemą, nors to sniego buvo visai ir nedaug, ištaikyti vieną savaitgalį, kai buvo tikrai ir šalta, ir tinkama su slidėm keliauti. Na ir mes keliavom visą savaitgalį su jaunimėliu. Ir jau sekmadienio vakarą baigiant, mes jau žiūrim, kad traukinio lieka suskaičiuotos minutės. O tas jaunimas, jau, kuris ten ir vadas ten buvo, jis pagal azimų taip bus greičiau. Ir vat aš tada ir prisiminiau, kad būtent tiesiai sakau, žinote, gal ir arčiau, bet traukinys tai mūsų nelauks. Bandom keliu arba pasiklausėm žvejų ežerais, kad kuo greičiau, kaip sakoma, būtų ir kartais, nebūna visuomet tai tiesiausias kelias. Na, žinau, kad savaitgalį buvote žygyje. Apie tą, norėčiau ponia Sabinos paklausti, kad kažką papasakotumėte, ar čia tai buvo jūsų organizuotas, ar kitų, ir tiesiog apie šio savaitgalio žygį ir apie žygius. Šitame žygį savaitgalį mes buvome svečiai, organizavo populiarėjantį kompaniją Trenktūras, jie pavasarį labai gražų žygį padarė Lietuvos pajūrių. Atsiprašau, čia irgi klubas toksai, ar ne? Taip. Irgi toks pats kaip ir jūsų beveik. Kolegos. Kolegos. Taip, kolegos.
Aha. Pavadinimas ir trenkturas. Trenkturas. Aha, na jo. Ir šitame žygyje savaitgalį dalyvavome didžioji dauguma šeimos mūsų. Ėjo dukra vyriausia. Ir kiek tų kilometrų ten reikėjo nueiti? Kilometrus buvo galima pasirinkti pagal savo, na kaip čia, pajėgumą. Buvo iššūkio 55 km trasa, harmonijos 35 km trasa, sveikatingumo 20 ir pradedančiųjų 10 km. Ir kokį pavyko jums įveikti, ar visi skirtingus maršrutus įveikėt? Skirtingus. Skirtingus. Taip. Žinau, dar ir jūsų atžalos dar keliavo, ar ne? Taip. Mes su jauniausia dukra, kuriai 10 metų, ėjome sveikatingumo trasą. Užtrukome visą dieną, bet tikrai labai sveikatingai praleidome, labai, labai smagiai praleidome tą dieną. O kiek buvo tų keliautojų tenais žygyje? O, skaičiuojama virš 3 tūkstančių. Kiek? Virš 3 tūkstančių. Tai išsibarstė po Nemuno kilpų regioninį parką ir po Prienus. Tai čia galbūt galima buvo į šitą žygį registruoti į Lietuvos rekordų knygą? Šitas žygis, aš manau, kad bus užregistruotas į Gineso rekordų knygą, nes viena žygeivė klaipėdietė, Sandra, ėjo atbulomis visą 55 km. Visą atstumą. Atbulomis netgi. Taip, taip, ir jinai šitą atstumą jau įveikė. Aš galvau, kad aš čia su paspirtuku jau trenktas, nu žodžio, trenkturas, o čia atbulomis. Taip. Ir pavyko tas viskas? Ir jai pavyko, jinai. Štai. Yra siekiama, kad būtų įtraukta į Gineso rekordų knygą šitas įjimas. Va, ir ko gero, tai masiškiausias žygeivių, na, toksai renginys, 3000, nežinau. Ir kaip oras buvo geras? Nuostabus. Turbūt buvo užsakyta, sakoma, kad geriem darbam ir dievulis padeda. Tai vietoj prognozuotos audros, lietaus, tiesiog buvo rudeniškai nuostabus oras. Grįžkim prie jūsų žygių. Jūs taip pat organizuojate. Koks masiškiausias jūsų yra buvęs žygis? Jeigu susaugusias, tai mes esam buvę į Čekiją nuvykę, mūsų buvo 128, du dideli autobusai ir vienas toks didesnis mikroautobusas. Jeigu kalbėtume apie moksleivių žygius, kuriuos organizuojam savo mokyklą ypatingai, tai yra buvo apie 300 moksleivių, 3 dienas plaukėjom po Aukštaitijos nacionalinį parką, turim tradicinių turizmo sąskridį, 14 metų iš eilės. Tai masiškumas galbūt ne visada yra, kaip sako, kokybės ženklas, bet nemažai žmonių sikrečia, susirga šitomis idėjomis, paskui savarankiškai keliauja, atsiranda daugiau įvairių grupelių. Man kaip pedagogo labai svarbu, kad šitą idėją plistų. Ir labai džiaugiuosi, kad su laiku jaučiasi tas pagyvėjimas ne tik keliautojų, sakykime, tarpė, bet ir bėga žmonės maratonus, seniau kažkaip taip labai masiškai nesigirdėdavo, dabar daug įvairių renginių, organizatorių, smagu stebėti, kad žmonės daugiau juda. Mūsų klausytojams ir žiūrovams priminsiu, kad man teko dalyvauti garbės, turėjau kartu su Daliumi, turbūt ir Sabina buvo, gal nebeprisimenu, viename žygį naktinukę, kuris vyko kažkuriais metais, kovo 11-osios proga. Ten irgi, ar ne 3 autobusai vyko, čia irgi pačio buvo suorganizuota? Taip, ar ten bendrai? Tai buvo, aišku, kertam kampo idėja, kaip ir mano idėja, kiekvienais metais mes organizuojame ir vasario 16 dieną, ir kovo 11. Naktinius tokius. Naktinius ir dienomis. Ir dabar persikėlėm labiau į užsienį artimą, kadangi labai geras jausmas būnant svetimoj šaly, švesti savo nepriklausomybę, žinant aplinkui, kad yra ne tavo tautiečiai, kaip sakant, supa, ir tu jautiesi tarsi toks pakilėtas. Ir visai kitoks jausmas negu savo šalyje, kai aplinkui visi tavo tautiečiai tarsi susilieji su visom šventėm, renginiais programo, o ten jautiesi tarsi išskirtas. Ir tuo pačiu duoti žinę tai šaliai, kad būtent šiandiena yra mūsų būtent išskirtinė diena. Labai smagu, kai užsieniečiai prisijungia. Prisijungia. Taip, ir bando himną giedoti, ir vėliavėlių pasirodo turi. Taip. Kaip smagu.
Aš prisimenu irgi, kai su jumis kartu keliavau tada tuo metu, tai įsivaizduokit, kovo mėnuo, rūkas tada buvo naktis ir įsivaizduokit, 100 žmonių vorele, kaip tie kryžiuočiai, bet su trispalviam eina miškais, vienkėmiais, įsivaizduoja kokią nors močiutę rytę atsikėlusi ten pašerti gyvulių ir pamačiusi, tokį su vėliavom, bet tos trispalvės tai nieko blogo čia, ne kažkokie tai okupantai kokie eina, bet vaizdas tai turėtų būti toks įdomus, jeigu nežinant ir štai pamatai taip iš rūko išnyra tokia gyvatė, 100 žmonių su vėliavomis štai. O kaip sakyk, Dariau, žinau, kad netgi savo žygiams pavadinimus netgi duodat keistus. Kaip tie pavadinimai atsiranda? Tarkim, vat vienas iš tokių, pavyzdžiui, džambulas, ten kitas iš vis ten sunkiai skaitomas pavadinimas. Kaip tas, vat, pavyzdžiui, tie pavadinimai atsiranda? Nu, tie pavadinimai dažniausiai gimsta ekspromptu. Taip, be abejo, aš manau, bet vat, kas į ką jūs akcentuojat, į kažkas tai savaime pasivadina taip ar kaip? Tai pirmiausia gimsta pati idėja. Nu, džambulas, pavyzdžiui. Nu, džambulas. Džambulas asocijuojasi su Didžiasalio gyvenvietė, kuri yra Ignalinos rajone ir taip vadina vietiniai gyventojai. Aha, šitaip. Ir mes galvojom apie tą žygį kaip vieną iš mūsų tokių ištvermingiausių žygių, nes pirmą dieną mes einame apie 45 km. Ir netgi vieną kartą eidami šitame žygyje, sakiau, paklausėm va vietinės gyventojos, kaip vadinasi Didžiasalis, kitaip. Kitaip. Ir ta kita vietinė gyventoja net nemirktelė, jis pasakė, džambulas, ir visi labai nustebo ir juoktis pradėjo. Primink, kur džambulas iš tikrųjų yra. Būtent džambulas yra Didžiasalis, gyvenvietė, Lietuvoje gal daugiau žinoma, ar tikrasis? Tikrasis. Nu, tikrasis džambulas vidurinė Azijoje yra, bet tai pasižiūrėjo tik tada, kai sužinojo pirmiausia, kad Lietuva yra toks pavadinimas. Yra Kazakstane liktai, berods. Aha. No, ir kaip Sabina visuomet taip pat eina į tuos žygius, ar kaip turi, kaip šeima leidžia? Šeimos įvairiai būna. Darbai. Džambule aš būnu ta geroji fėja, kuri rūpinasi vakarienę, kada, nes tai yra žiema, sausio mėnesį šitas žygis. Dienos šviesos yra geros 5 valandos, ateina vakare, pavargę ir... Ir tai būna be nakvynės ištisai? Ne, su nakvynė. Su nakvynė. O kur nakvojate? O nakvojame tokioje vienoje senoje kaimo troboje. Yra toks Gundauninkų kaimas, mes ten lankomės dažnai, tai turim ten tokią trobelę ir joje mielai priglaudžiam ant grindų 24 sutelpa, o palapinėse kiek nori dar gyventojų. O ar turite prioritetus metų laikams, tarkim, vat, brūdienį tik tai pėščiųjų, pavasarį dviračių, ar kokie, kaip prioritetai skirstomi metų laikose? Taip, prioritetų dideli nėra. Be abejo, žiema gal mažiau galimybių duoda plaukti baidarėmis, sakykim, bet vis tiek plaukiam ir žiemą. Galbūt labiau sakome, kad kertam kampui vasara yra ne sezonas, o sezonas yra ruduo, žiema ir pavasaris. Kadangi pavasarį, žiemą, rudenį yra blogesni orai, ekstremalesnės sąlygos, sudėtingiau keliauti, reikia daugiau išmanumo, minčių, kaip ten susikurti tą savo komforto zoną. O vasarą daugelis pasklindam mes į tuos paprastesnius, sakykime, tolimesnės kelionės, individualiai. Nors kartais įvyksta ir kartam kampo žygių, turim ir joninų tradiciją. Visą laiką plaukiam paskutinius kelis metus Lenkijos upėmis. Bet taip, tai mes... Kokias upės galėtumėt parekomenduoti mūsų... O kokių norėtume ramesnių ar... Lenkijoje. Lenkijoje, tai sakykime, tokia graži, rami, šeimininė upė būtų juodoji anšio. Na, tai galima Gustavo kanalais praplaukti ir pasimėgauti tais visais pakilimais, nusileidimais. Taip pat Rospūda yra graži upė. Dar, čia tas garsusis lėnis, kur protestavo, kad ten netiesti kelio aplinkelio. Ir plaukiama upė, Rospūda. Taip, plaukiamas upės ir, na, kaip žinom... O infrastruktūra Lenkijoje kaip išvystyta? Žinom, visiškai nepalyginama su Lietuvos infrastruktūra. Jeigu neklystu,
juodoji anša yra vadinama ilgiausiu pasaulyje stalu. Dėl to, kad ant kiekvieno kampo galima ir nusipirkti, ir pavalgyti, ir bandelių. Ir, stalu. Žodžiu, viskas tarnauja turizmui ir, ir jie visi dirba toje, kaip sako, klausimai labai sėkmingai. Lietuvoje labai retai tokiu atveju galim pamatyti. Jiems turistai yra matyti tik maitintojai. Ir todėl daug stovyklavišių, daug patogumų, net per daug kartais tų patogumų. Jeigu taip palyginti su lietuviška, kaip Žeimena galbūt, ar, ar vis skiriasi? Skiriasi. Skiriasi. Lietuvoje nėra tokio. Taip, Lietuvoje, sakykime, yra viena kita sodyba prie upių, bet taip, kad va, tokios stovyklavietės būtų su kavinėm. Kavinės skirtos būtent vandens turistams? Vandens turistams. Tai ne tik kavinės ir dušai ir tualetai, lyg tai stovyklavietė, kempingas, bet tu gali ir nusiprausti, ir valgyti, pasigaminti, nereikia vandens gabentis ar, ar semti, yra tiesiog ranai, daug patogumų. O kiek narių, Sabina, turite pas jūs klube? Nu, mes tokios narystės kaip oficialios neturim, bet jeigu Facebook'o grupėje VŠI kertam kampą, jau vienyje, jeigu neklystų, 2800 žmonių. Bet aišku, tarp jų yra labai daug kitų klubų narių, kurie domisi mūsų naujienomis arba savo naujienas pateikia, netgi pasisėmė galbūt kažkokios teorinės patirties iš straipsnių, kuriuos mes įdedam į savo puslapį. Bet taip realiai, kiek noriu, sunku pasakyti, nes jau mūsų judėjimas daugiau kaip 10 metų egzistuoja. Ir, ir, ir jaunimo labai daug, turiu omeny, moksleivių. Dabar jau ateina tas momentas, kai vyresni keliautojai jau savo vaikus pradeda leisti žygius ir netgi su vaikais keliauti yra poreikis su šeimomis. Labai didelė įvairovė nuo mokyklinuko iki direktoriaus ir, ir mes to žiaugiamės labai. Sabina, o kaip suderinate kelionėse ir biologės, pedagogės biologės savo tą darbą ar kažkaip tai, ar su mokiniais einate? Turite kažkokią tai savo programą, ten pasakojat. Šiaip iš tiesų juk ir netgi ir suaugę mes nelabai ir medžius pažįstam. Žinom, ąžuolo, liepa, beržą. Tačiau kokia vinkšna, ten epušė, nu epušė dar žinom, drebulė yra. Bet tačiau jeigu tai pasigilinus kokią ten šunobelę ar dar kažkokią medį nelabai ir žinome mes patys suaugę. Ir tokios turbūt reikalingos pamokos, ar tokias pravedat, nepravedat? Ne tik mokiniam, ne tik vaikam ir suaugusim labai įdomu ir... Dažniausiai būna taip, tiesiog kyla savaime iš kalbos, o kas čia augo, arba kieno čia tokios lapai įdomus, arba kas čia raizgosi ir susibūrė keliolikos žmonių būrelis, ai kiti, nu va, biologai išėjo ir atsilieka, ir tyrinėja, ir žiūri, kodėl čia tas žiedelis rausvas, o ne violetinis turi būti. Ir taip yra dalį žmonių labai įdomu, kaip atradimas, kad o čia šitas, o kurį galima dėti, galima valgyti, arba kažkaip ant sumušti. Arba panaudot, arba ten nusibrozinu, užsidėti, tai va, tiesiog natūraliai kyla. Kažkokių specialių, kad va, šitame žygyje norėčiau papasakoti apie tą ir tą, tokių, na, nebūna. Kyla natūraliai. Natūraliai. O kaip pasirenkate maršrutą? Dažniausiai improvizuodami. Na tai vis tiek kažkur tai atsiremėt, ar tai kažkokį dvarą, ar tai piliakalnį, ar tai... Ar vėlgi būna spontaniškai, kas kur pasiūlo, kur traukinys važiuoja? Aš norėčiau pertraukti, ne visai tiesa, ne visai improvizuotai. Dalius labai daug sėdi, labai daug daro namų darbų. Va, tai šitą ir norėjau išgirsti. Jeigu jūs pamatytumėt namie, pas mūsų nuklota žemėlapiais, lovas, stalas ir grindys. Ir va čia tas įdomu, čia gal čia ne, čia per toli, čia atstumas toksai, jisai labai daug tokio, na, tos pirminės informacijos surenka. O paskui kažkaip labai gražiai jiems susidėlioja viską savaime. Atrodo, kad gražiai, bet prieš tai būna labai labai daug pasitėlioja. Iš tiesų, kiekvieną žygį reikia įdėti paruošiamasis, tas darbas yra gana nemažas ir... Tiesiog reikia ir žinių turėti, na, jūs kaip geografai, tai vienu žodžiu, jau ir taip turite jų, bet visą laiką to žinios atsinaujina, tiesiog kažkas tai keičiasi ir aš netgi esu nekartą sakęs ir netgi šitoje laidoje, kad netgi viso žmogaus gyvenimo
vien Lietuvą apžiūrėti trūktų per mažai. Jeigu kiekvieną piliakalnį, kiekvieną dvarą, kol prasuktum, ten viskas vėl pasikeičia, kažkas atsinaujina ir norės jau į tą Jašiūnų dvarą nuvažiuoti, pažiūrėti, kaip jis atsirestauravęs, atsiremontavęs, kas sutvarkyta. Ir taip, vienu žodžiu, tai va. Tai labai puiku, smagu. O tai kaip jūs dabar žiūrite, tai čia kuo blogiau, tuo geriau, tai metafora? Nu, sakyčiau, kartais ir ne metafora, realybė. Nes jeigu būna per lengva, tai pradeda keliautojai purkštot, kad šiandien nebeįdomu, kažką reikia. Reiškia, jau elementarus žygis netenkina, norisi kažkokių tai ekstremalių. Norisi kažkokių pojūčių, nes daugelis mūsų, sakykime, bendruomenės keliautojų galbūt dirba daugiau protinį darbą ir jie nori įsijudinti, patirti kažkokių stipresnių emocijų, išgyvenimų. Ir būna, kad ieško, kuo blogiau, tuo geriau, ir netgi būna tokių pajuokavimų, pranašiauja artėjo audra tenai, jau visi sako, pats laikas jau reikėtų kažką galvoti, organizuoti. Čia galbūt ir kitas yra dalykas, dar žmonės yra pripratę prie gero gyvenimo, viską, ką noriu, tą turiu, ką noriu, tą pasiekiu ir tiesiog ieško na, tokios lyg ir prasmės, lyg ir kažkokių iššūkių, kur galėtų na, save realizuoti arba savo iš naujo įrodyti, kad aš esu va, kitoks ir reikia prieskonio. Ar galima sakyti, kad jeigu išgirdome, kad dalius kertam kampą organizuoja žygį, tai jis jau tikrai lengvas nebus. Na, aš dažnai sakau, kad bus lengva, bet iš tikrųjų gaunasi nelengva. Ir jeigu aš dažnai išrašiau pasiūlymą kilometrais, sakykime, atstumą, tai mano keliautojai dažniausiai sako, matyčiau pransmilėm viskas nurodyti. Pransmilės. Pransmilė, tai reikia dauginti beveik du kartus. O kai keliaujate žygiuose, ar pats imiesi gido rolės, pasakojai, ar atsiranda kažkas kiti, ar iš anksto paruoštas žmogus būna, kaip? Kadangi mūsų žygiai daugiau pagristi iš tvermės, sakykime, principų, požiūrių, tai kartais žmonės ir nelabai mato tos aplinkos. Bet jeigu būna daugiau, sakykime, laisvės, laisvą laiko, tai su gamtiniais dalykais visada įmuosiu paaiškinti. Jeigu būna, sakykime, daugia dienai žygiai, kartais natūraliai, sakykime, papasakoju apie debesis. Kaip jie atsiranda, kaip jis suformavo, kitą kartą apie vėją. Tai pratesiant tą temą apie savo, sakykime, profesinės visas pusės, labai gera pusė yra ir savo tą pasikartoti ir kitiem papasakot. Bet tokio specialaus, sakykime, pasiruošimo gal pas mus ir mažiau yra. Ir pas mus daugiau yra gamtininkai, ne kultūrininkai, o gamtininkai. Mes nieko prieš kultūrininkus. Bet gamta mus labiau vienyje, negu kultūra ir aišku viską apimti yra gana sunku. Ir būna žmonės papildo, ir vairių specialybių žmonės keliauja, ir istorikų būna, ir įdomų dalykų papasakoja. Ir ypač, sakykime, vakarais prie laužo, kartais tokios temos būna, kad nu, neturi ką pats pridėti, mokaisi pats iš kitų. Be abejo. Žinau, vasarą teko būti Himalajuose. Trumpai papasakok. Taip, kas ten per žygis toksai buvo ir koks tikslas buvo? Pakopinėti? Himalajuose teko kelis kartus būti. Keturis kartus teko būti. Nu, tai ne tik kalnai, bet ir pati supanti tą kultūrą labai traukė ir labai nu, kaip šiuo pasakos, labai įveda į savotišką tokią nirvaną, kur žmonės nesureikšmina materialumą ir tam, sakykime, skurdžiausias žmogeliukas sėdintis gatvėje šypsosi, jaučiasi laimingas ir dar matai tą snieguotą viršūnę ne vieną. Tas harmonija gamtos ir tokio teigiamo nusiteikimo žmonių tarpe labai teigiamai veikia asmenybė ir grįžus į Lietuvą, kartais kokias dar dvi savaitės vaikštai su šypsena, kol galiausiai ta šypsena truputėlį apslopsta ir prisitaikia prie visų. Tai Himalajai, nu ką, reikia pripažinti, kad taip pat. Tai buvo Ladake? Ladake kaip tik šio vasarą buvau, šiaurės Indijoje.
Ir gana paprastai gražių įspūdį paliko. Ir... Ar ten nepavojinga? Ladakas. Sakykime, keliauti per kalnus, tai mes tokio kaip pavojaus neturėjom, bet jau mūsų ta kelionė sutapo su truputį su neramumais Kašmyro valstijoje, tai tie politiniai neramumai, sakykime, galėjo turėti kažkokios įtakos, bet mes tiesiog nesusidūrėm, bet turėjom naktį bėgti iš Srinagarą, nes jau buvo pranešta, kad vairuotojas tik tai naktį gali važiuoti. Mes planavom dar vieną dieną pabūti ir jau tenai buvo žuvusių susirėmimų tarp policijos ir demonstrantų. Tai mes tokio tiesioginio pavojaus nejutome, bet informacijos srautas toksai buvo. Nu, man tai net įdomu. Nu jo, bet čia irgi kertam kampą organizavot? Ar čia buvo rinktinė? Ne, kertam kampą. Čia rinktinė. Sabina nekeliavo šitoj kelioniai. Sabinas nebuvo. O Sabina ar kalnus mėgsta? Taip. O kas jų nemėgsta, ar ne? Taip, kas jų nemėgsta. Ir gal net kalnuose susipažinote kartu? Ne, ne kalnuose. Susipažinom mokydamiesi. Susipažinome darbe. O kaip kartu keliaujate ir jūs dar dvi dukras turite, taip? Tris netgi. Tris dukras. Ir tai kaip jūs į vieną baidarę visi telpat? Tenka dvi baidarės. Baidarės dvi. Dabar jau tenka tris. Tris netgi. Taip, nes viename tėtis ir puodai. Aha, su puodais. Taip. O vien tik tai šeima jūsų leidžiatės į žygį, bet vis tiek turbūt atsiranda dar ir draugų arba dukrų draugų draugai. Mes... Šiemet ne, bet 4-5 metus iš eilės turėjome tokią tradiciją, mokslo metai pasibaigė, mes sėdame į mašiną ir su šeima keliaujame, pradėjome nuo Lietuvos, paskui buvo Latvija, Estija, Suomija, Lenkija ir užbaigėm pernai Lenkiją, nes dukra baigė 12 klasių, tiesiog laiko jai sumažėjo, tai keliaujame dabar jau ne pilna šeima. Na, esate tikrai nemažai keliavę ir atskirai, ir kartu. Gal mūsų klausytojams kažkokį parekomenduosite maršrutą įdomų? Lietuvoje. Taip, Lietuvoje. Būt geriau gal ir apie Vilnių visai netoli kur nors. Pats pigiausias, paprasčiausias ir gražus maršrutas, tai būtų sėsti į traukinuką ir pavažiuoti iki Lazdynų. Šiuo beveik pusvalandis kelio, Kauno link. Ir yra labai gražiai, Neries regioniniam parke, kai yra Neries kranto trasa, yra 21 km, labai gražių objektų yra, įvairių panoramų, ir sutvarkyta gražiai, ir aprašyta, ir stovyklavišių yra, kur galima ir laužiuką įsikurti. Ir galima visą dieną puikiai praleisti, painant visą tą radialinį ratuką ir gražiai traukinukų grįžti namo. Netgi ir pernakvat galima stovyklavietėse su savo palapinam. Nu, man atrodo, kad tai būtų pats paprasčiausias, pigiausias ir tikrai savo grožio nenusileidžiantis variantas. Aš tai turėčiau parekomenduoti dar pigesnį variantą ir dar paprastesnį ir artimesnį. Mes Vilniuje turime kraštovaizdžių draustinių, kad ir Karoliniškių arba Verkių regioninis parkas nuostabus. Dabar klevai gelsta, rausta, yra šaltinėlis, yra koplyčios, ten tiesiog atgaivas sielai pasivaikščiot po darbų. Porai valandų ištrūktų. Na, o paskutinę minutę jau matome, kad beliko. Ką gal ateinantį savaitgalį, kur nors dar išnaudodami tą gražų bobų vasarą, vasaros, gal kur nors leisitės į kelionę? Gal norit pakviesti mūsų klausytojus į kažkokią tai savo žygį ar draugų, kokių nors irgi... Kur artimiausiu metu? Norėtųsi pakviesti, bet jau viskas, kaip sako, suplanuotas. Jau vietų nebėra. Tai aš su savo moksleivės, su geriausiais moksleivės, mokykla skiria nemokamą kelioną, vykstame į Lenkijos aukštuosius Tatrus. Aha. Tai dvi dienas turėsime kalnų su viena nakvynė. Nu, toliau moksleiviai važiuoja namo, atvažiuoja bičiuliai ir paskui ten tenka pabūti netgi daugiau negu savaitę. Na, Sabina matyt kitur keliaus.
Ir kartu vyksit. Mes atskirai. Atskirai, na jo. Tai ką, labai ačiū, kad atvykote į studiją, pasidalinote savo įspūdžiais, apie kampus pašnekėjom. Priminsiu mūsų kelionių kompaso laidos klausytojams, kad šiandieną mūsų pokalbio tema buvo ar visuomet tiesiai greičiau. O pašnekovai buvo Darius Pranciulis ir taip pat ponia Sabina Pranciulienė, kuri yra taip pat irgi geografijos kaip ir Darius pedagogė. Ir kalbėjomės apie žygius Lietuvoje ir ne tik. Taigi, ačiū, kad atvykote ir lauksime po įspūdžių kitų kelionių vėlgi čia pas mus kelionių kompase. Ačiū sudie.